Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes žaidžiame Hitman 2. Kompiuteriniai žaidimai neturi labai daug simbolių, kuriuos galėtų atpažinti netgi tie, kas jų nežaidžia. Bet brūkšninis kodas ant kaklo, juodas lagaminas ir raudonas kaklaraištis tikrai vieni jų. Be to, žaidimo serija Hitman buvo tokia sėkminga, kad net kelis kart buvo persikėlusi į didįjį ekraną. Tačiau tylusis nuolat persikūnijantis žudikas vis tik geriausiai jaučiasi kompiuterinio žaidimo rėmuose. Ir tą dar kartą puikiai įrodo naujausia serijos dalis Hitman 2, kuri be abejo patiks ilgamečiams gerbėjams. O ar privilios naujų fanų, nežinia. Verta pastebėti, kad naujasis Hitman 2 yra retas atvejis, kai žaidimų serija sėkmingai ilgus metus vysto tą patį kūrėjų studiją. Šiuo atveju IO Interactive. Ši studija Hitman žaidimus kūrė nuo pat 2000-ųjų, kai pasirodė pirmoji dalis. Per šiuos 18 metų naujausia dalis yra jau 7-asis atskiras serijos žaidimas. Tad artėjame prie 20-o kultinės žaidimų serijos gimtadienio, kurį, sprendžiant pagal Hitman 2 kokybę ir tai, kaip žaidėjai visame pasaulyje jį priėmė, kuriejai galės leisti savo atšvesti įspūdingai. Viena pagrindinių priežasčių, kodėl šiemetinis Hitman 2 yra geras ir pavykęs žaidimas, yra ta pati, dėl kurios jis niekur negauna įvertinimo didesnio už 8 ar 9 balus. Ta priežastis pernelyg didelis panašumas į 2016 metais išleistą Hitman. Dingo žaidimo epizodiškumas ir šį kartą visus lygius gauname vienu kartu užuot žaidę atskiromis porcijomis po vieną lygį, bet visa kita išliko beveik identiška. Žaidžiant kartais net atrodo 2016 ir šiemetinis Hitman yra vienas ilgas žaidimas, o ne dvi atskiros dalys. Taigi šioje vietoje ištikimi gerbėjai gali trinti rankomis, nes tai, kas labiausiai patinka šioje žaidimų serijoje, bus galima išbandyti naujose vietovėse ir išgyventi naujus beprotiškus ir netikėtus scenarijus. Kita vertus, tie, kas iš Hitman serijos tikėjosi kažko naujo, to tikrai negaus. Žaidimas eina pramintu keliu ir netrupučio iš jo neišsuka. Tiesa, jeigu reikėtų išskirti pačią geriausią ar labiausiai įtraukiančią Hitman 2 savybę, tai irgi padaryti nesunku. Per žaidžiamumas. Šiame žaidime šiuo metu yra 6 skirtingos lokacijos, kurių dalis mažesnės, kitos ženkliai didesnės, bet visas jas galima žaisti po tuziną kartų. Esmė tame, kad kuriejai sugebėjo sukurti daug atskirų siužetinių linijų kiekvienoje lokacijoje, todėl labai tikėtina, kad jeigu pradedate vystyti kurią nors vieną, kitas galėsite išbandyti tik kartodami misiją. Tokiu būdu kiekviena misija ir lokacija mums pasiūlo mažiausiai po 3 skirtingas istorijas bei perėjimo būdus, todėl 6 pagrindinės misijas bei lokacijas galima drąsiai dauginti iš 3. Taip pat kiekviename lygyje dar galima žaisti nesilaikant žaidimo siūlomų mažesnių scenarijų, o daryti viską taip, kaip patinka. Pavyzdžiui, pasimti klasikinį pistoletą su dislintuvu ir prasliūkinus iki taikinio viską užbaigti vieną kulką be žodžių. Tokių pavyzdžių, kaip žaidėjas gali eksperimentuoti kiekvienoje misijoje, yra aibė. Tačiau įdomiausia, vis tik žaisti pagal kuriejų kruopščiai paslėptus scenarijus. Kas kart labai įdomu kiekvieną iš scenarijų atrasti. Kartais užteks atsitiktinai pasiklausyti kokio nors pokalbio, o kartais reikės tiesiog reikiamo laiku atsidurti reikiamoje vietoje. Kiekvienos misijos tikslas visuomet bus tas pats – likviduoti paskirtus taikinius. Pavyzdžiui, pirmoje misijoje jų bus tik vienas, antroje 2, trečioje jau 3. Tik čia žaidimui šiek tiek koja pakiša tai, kad kartais jis per daug globojo žaidėją. Patarė, kaip kažką galima padaryti, ar nesubtiliai sufleruoja kas toliau, o kartais, net kai to labai reikėtų, visai nelaiko žaidėjo už rankos ir įmeta nemokantį plaukti į baseiną. Bet tokiomis situacijomis visuomet pralaimi ir mokaisi, kaip žaisti sunkiuoju keliu. Tad iš šios pusės žaidimo pateikimas kiek nesubalansuotas, bet intriga bei noras sužinoti, kas bei kaip toliau, išlieka viso žaidimo metu. Kitas dalykas, kuris žavi žaidime, pačios lokacijos. Hitman serijos žaidimai visuomet žavėjo egzotiškais, patraukliais ir įdomiais lygiais, kuriuose žaidėjai turėdavo atlikti savo darbelius, tad tikrai neišimtis ir naujasis Hitman. Tenka pripažinti, kad konstruodami savo žaidimo lygius, šiais metais kuriejai pranoko patį save. Beveik visi lygiai yra niekur iki šiol nematyti, labai saviti ir lengvai įtraukiantis, kuriame žaibuojant reikia patekti į nuošaliai stovinti prabangų namą ant pakrantės su vaizdu į Naujosios Zelandijos gamtovaizdį. Taip pat didelį įspūdį palieka Majamio lygis, kurio metu reikia įsilieti į intensyves metų formulės lenktynes stebinčią minę arba didžiausias Indijos miestas Mumbajus, kuriame reikia labai labai didelėje teritorijoje likviduoti 3 narkotikų lordus. Įdomu ir tai, kad kiekvienoje lokacijoje nemažiau stebina ir taikinių nugalabėjimo būdai, kurie varijuoja nuo begemoto ar roboto iki serijos klasika tapusių nuodų ar sprokstančio lenktynių podiumo.
Per žaidžiamumą leidžia užtikrinti ir aibę skirtingų užduočių, kurios apima praktiškai visą įmanomą spektrą nuo paprastų iki sudėtingų. Šių užduočių bei iššūkių atlikimas leis pasiekti didesnį tiek žaidėjo, tiek ir konkrečios misijos lygį, o tai atvers galimybes išbandyti iki tol užrakintas funkcijas ar daiktus. Taip pat žaidėjui siūloma išbandyti krūvą papildomo turinio, kuris varijuoja nuo snaiperio iššūkio iki ypatingo taikinio, kurį kas kažkiek laiko viso pasaulio žaidėjai kviečiami nudaigoti. Beje, pastarojo žaidimo režimo bene įdomiausias aspektas yra tai, kad vienam žaidėjui leidžiama pamėginti vos vieną kartą. Jei nepavyksta, iki paskelbiant kitą taikinį šis režimas užrakinamas. Jei pavyksta, taip pat. Tiesiog tai atsispindi statistikoje. Pagrindinė žaidimo istorija yra viena silpnesnių šios Hitman iteracijos dalių, todėl sąmoningai apie tai kalbame apžvalgos pabaigoje. Iš esmės pati istorija turi potencialo, nes po tiek šios žaidimų serijos gyvavimo metų vis dar yra įdomių siužeto vingrybių. Pavyzdžiui, žaidėjo gaudomas šešėlinis klientas bei jo išmėtyti pėdsakai. Taip pat Hitman herojaus 47-ojo, mislinga praeitis ir vaikystė, o taip pat jo ir ištikimosios ilgametės bendražygės Dianos santykis. Tačiau visa istorija pateikiama išskirtinai tarp misijų ir visas pateikimas apsiriboja po 3 minutes trunkančias įgarsintas užsklandas, kurių metu keičiasi stilizuoti vaizdai ir nuolat kalba balsai, kas tiksliai kalba, su kuo ir apie ką dažnai sunku suprasti. Taip pat toks sprendimas labai neįsipaišo į bendrą kontekstą, todėl dabar atrodo, kad kai žaidi misijas, tai žaidi atskirus mini žaidimus, o juos bandoma sujungti kitokios stilistikos interpais, kurie papasakoja kažkokią atskirą istoriją. Kita vertus, jungiamasis siužetas šiame žaidime toli gražu ir negroja pagrindiniu smuiku. Taigi, ką mes turime? Turime tikrai labai gerą žaidimą tiems, kas mėgsta laisvai ir nevaržomai eksperimentuoti turtinguose žaidimų pasauliuose bei patys atrasti įdomiausias detales. Hitman serijos gerbėjams šio žaidimo įsigijimas yra beveik privalomas, kaip ir eilinis kontraktas pačiam 47-ajam. Nes čia vienos gražiausių lokacijų bei vienos įdomiausių misijų, kokios tik buvo per visus 18 Hitman serijos gyvavimo metų. Tačiau jei esate žaidę Hitman žaidimus anksčiau ir jums jie nelipo, tikėtina, kad ir šiemetinis Hitman 2 nepakeis tokios nuomonės. Bet naujiems žaidėjams surizikuoti rekomenduojame. Kas žino, galbūt Hitman 2 taps pačiu smagiausiu šių metų atradimu. Čia buvo žaidimo DNR ir mes išbandėme galvažudybės meną naujajame Hitman.